Tai vyko viena gražiausiai bažnyčių Londone, San Paulo katedroj. Nebuvo atsiklaupimo, buvo tiesiog prieimas šalia, apkabinimas ir pasakymas, ar būsi mano žmona. Ir aišku, jis sutiko dar sykį, apsiverkė. Buvo daug abiem žodžių emocijų ir va, šiandieną mes esam čia, turim ką turim. Garbė buvo tokio turėti, sakyti, va, čia yra mano žmona, jinai mane vadin mano vyras. Ir vėl bus tas kaip pirmą kartą, kad ją pamačiau, kad buvo vau, ir kad šiandieną bažnyčiai, kai nuotė, kad vis, kad vėl bus man vau toks. Žinot, jūroje būna įvairiausių, ne tik tai gražių saulėtų karštų dienų, bet būna įvairiausių ir audrų. Žeina, žinai, kada tą esantį jūrai laivą pamėto biškį. Ir tik svarbiausia šiame gyvenimo kelyje vienas į kitą įsiklausyti. Aš, Tadas, imu tave Rūtą, savo žmoną, ir prisiekiu visada būti tau ištikimas. Aš, Rūtą, imu tave Tadai, savo vyru, ir prisiekiu visada būti tau ištikima. Kad niekada jūsų abiejų širdims nepritrūktų to vieno dalyko meilės. Visą gyvenimą tave mylėsiu ir gerbsiu, tai padeda man Dievas. Klausykite vienas kitas. Gerbkite, mylėkite, iškilus problemam, kalbėkitės, tik neuždaryti durų namus prieš kitą. Būk visada graži, nuostabi, švelni, nepikta. Nepikta. Viską įveiksim kartu. O kai ateis pabaiga, svarbu, kad būtum.